Labas, čia Investor LT. Pasikalbėkime apie tai, kas labiausiai domina investuotojus. S&P 500 indeksas per vakar paaugo 1,17% ir užsidarė ties 4591 punktų. Na ir žiūrint į atskirų įmonių žemėlapį, matyti, kad savaitė prasidėjo optimistiškai. Investuotojai atpirkinėja pakritusias akcijas. Na, žinote, visas gruodžio mėno gali būti optimistinis ir vis dar galime pamatyti kalėdinį ralį. Todėl, kad nereikia pamiršti, kad metai baigėsi, na ir didieji brokeriai, fondų treideriai nori gauti metinės ar ketvirtinės premijas už puikius rezultatus. Tai kodėlgi jiems nepalaikyti akcijų viršūnėse ir tuo nepasinaudoti. Todėl manau, kad gali būti ir toliau pozityvios nuotaikos rinkoje iki pat sausio mėnesio. O tada turėtų vėl rinka koreguotis. Na ir nuostolingos kompanijos gali nukristi dar labiau, negu buvo nukritusios. Todėl tokių kompanijų kaip Palantir, Alteryx ir kitų tiesiog nebestebėkime portfelyje, nes su jų pakritimu reikia tiesiog susigyventi ir išlaukti visą korekcijos laikotarpį. Nes negali žinoti, kiek dar truks tas akcijų pakritimas. Čia atrodo pagavai dugną ir žiūrėk po kelių dienų dar keli dugnai tau dovanų. Tai buvo ir su kiniečių kompanijomis, na ir investuojant į puikius verslus, atrodo augančius perspektyvius, investuotojai gavo didžiulius minusus portfeliuose. Dabar prie reguliatorių kišimuose atsiranda labai reali baimė, kad bus Kinijos kompanijos pašalintos iš Amerikos biržų, nes to gali siekti ir pati Kinija, ir Amerika su naujais nutarimais, apie kuriuos kalbėjome praeitame video apie Kiniją. Todėl, jeigu nematėte, labai kviečiu pasižiūrėti. Kalbant apie delistingą, tai dažnu atveju investuotojai tiesiog parduoda kompanijas, kai išgirsta, kad kompanija bus išbraukta iš biržos. Tai ir aš esu dariusi, kai metų pradžioje pasigirdo kalbos apie komunikacijų kompanijų delistingą. Aš pardaviau tada China Mobile akcijas, nes jas buvau nupirkusi per Revoliutą. O kas turėjo šias akcijas IB brokeryje, galėjo jas už papildomą mokestį persikelti į Azijos biržas. Na ir šitai galios ir dabar, jeigu bus paskelbtas delistingas. Tuo tarpu Citigroup ragina nesijaudinti dėl Kinijos įmonių išbraukimo iš JAV, nes anot jų didi išstojimo planas yra vienkartinis. Ir nėra jokios priežasties, kad daugiau Kinijos įmonių artimiausių metų pasitrauktų iš JAV rinkos, teigia Citigroup. Na, jis iš dalies yra teisus, nes mes teoriškai turime laiko iki 25-ųjų. Nes jeigu Kinijos įmonės atsisakys atskleisti privalomą informaciją 3 metus iš eilės, pradedant nuo 22-ųjų, tai tik po 3 metų galėtų būti delistingas. Na, visgi Kinijos reguliuotojai dabar labai susirūpino, kad užsienio dalyvavimas čia gali kelti pavojų nacionaliniam saugumui. Plius matyti, kad Kinijos įmonių akcininkų vertė dabar nėra šalies valdžios prioritetas ir jie daug labiau rūpinasi nacionalinio saugumo klausimais, todėl matėme, kad laisvai gali paukoti tokių įmonių kaip Alibaba interesus. Na, o SEKAS praeitą savaitę taip pat labai rimtai buvo nusiteikęs ir jeigu kompanijos nesilaikys reguliuotojo reikalavimo, jos tiesiog bus išbrauktos. Kodėl Amerika tą daro? Ar ji tikrai gina investuotojų interesus? Tai čia irgi yra dvi medalio pusės. Na, Amerika negali susitaikyti, kad pastaraisiais metais Kinija labai stipriai išaugo. Ji tampa antra pasaulio ekonomika, kuri augdama tokiais tempais gali aplenkti ir pačią Ameriką. O JAV tikrai negali to leisti. Todėl yra daugybė politinių sprendimų, kaip tą augimą stabdyti. Būtent tą dabar Amerika ir daro. Bet kas yra gerai šioje situacijoje, tai kad mes turime šiek tiek laiko. Tik aš nestatyčiau dėl 25 metų. Vargu ar tiek prireiks. Manau, kad per ateinančius 1,5 metų daug kas paaiškės. Aš galvoju, kad jeigu Amerika kitą metą koreguosis ir jeigu Kinija pradės stimuliuoti savo ekonomiką, gali būti Kinijos akcijų augimas. To aš ir laukiu. Bet pozicijų jau nebesipildau, nes gali tekti parduoti tas akcijas ir į minusą. Tuo tarpu mūsų mylima kompanija Alibaba
Vakar labai džiugino investuotojus savo akcijų augimu, nes per vakar akcijos pakilo 10,5%. Pirmadienį bendrovė paskelbė, kad planuoja pertvarkyti tarptautinę ir vietinę elektroninės prekybos veiklą ir bendrovė taip pat pakeitė finansų direktorių. Na, kalbant apie šią kompaniją, tai jai teko labai daug pastaraisiais metais. Visų pirma, valdžia sužlugdė jos dukterinės įmonės Ant Group IPO, vėliau skyrė įmonei baudą, kuris siekė 13% jos 20 metų pelno. Tada žibalo į ugnį dar įpylė grasinimas išbraukti Kinijos akcijas iš JAV biržų sąrašo. Ir čia jau, kaip matome, ugnis yra iš abiejų pusių. Ir iš Kinijos, ir iš pačios Amerikos. Na, o mes judėkime toliau ir pasižiūrėkime, kas labiausiai pasikoregavo per vakar. Kaip matome, krenta Moderna ir Pfizer. Moderna 13,5% žemyn, Pfizer kiek daugiau negu 5% nukrito. Na, investuotojai nebetai bijo naujojo omikrono viruso. Visgi aiškėja, nors žinoma dar labai anksti daryti išvadas, bet yra jau tokių mokslininkų kalbų, kad visgi omikrono sukelia netokius sunkius simptomus, nei kitos COVID-19 padermės. Todėl investuotojai mano, kad vakcinų paklausa nebebus tokia didelė. Na ir lengvi omikrono simptomai lėmė teigiamus pokyčius oro ir kelionių bendrovių rinkoje. Pavyzdžiui, Airbnb pirmadienį buvo viena iš augimo lyderių, plus 8,5%, American Airlines Group plus beveik 8%, United Airlines Holdings daugiau nei 8% paaugo. Be to, Amerikos mokslininkai pasigyrė, kad sukūrė kramtomąją gumą nuo koronaviruso. Pensilvanijos universiteto mokslininkai, kūrėjai, paaiškino, kad virusas dauginasi seilėse ir kramtomoji guma neutralizuos seilėse esantį virusą, o tai neleis per jas plisti ligai. Ir eksperimentai su koronavirusu sergančių pacientų seilių mėginiais parodė, kad vaistas sumažina viruso RNR kiekį iki beveik neaptinkamo. Mokslininkai dabar sieks patvirtinimo klinikiniams kramtomosios gumos tyrimams. Įdomu, tiesa, ir vis daugiau visko atsiranda pas mus, kad tik šios pandemijos atsikratyti. Todėl gal jau kitą met nebevaikščiosime su kaukiamis ir pandemiją prisiminsime, kai blogas sapna. Ką jūs apie tai manote? Parašykite komentaruose. O mes judėkime toliau ir naujienos iš Tesla stovyklos. Pasirodo, sekas tikrins Tesla po gautų skundų dėl saulės baterijų. Esmė ta, kad kelerius metus nebuvo tinkamai informuojami nei akcininkai, nei visuomenė apie gaisro riziką, kuri susijusi su saulės baterijų defektais. 2020 metais iš Tesla atleistas vadovas Henkesas nekartą skundėsi savo vadovams dėl šios problemos. O tada padavė ieškinį ir skundė Henkensas nurodė, kad bendrovė nepranešė apie atsakomybę ir riziką, kad gali būti sugadintas turtas, kad yra rizika susižaloti, kad yra gaisro tikimybė ir panašiai. Na, žiūrėsime, kuo visa tai baigsis. Ir beje, Tesla yra ne vienintelė, kurią sekas tyria, į seką kiratį papuolė ir spakas. Digital World Acquisition Corporation, kuris spalio pabaigoje išaugo 1200% per 2 dienas dėl susijungimo su buvusio prezidento Donaldo Trumpo socialiniu tinklu. Tai žinoma atkreipė vertybinių popierių ir biržos komisijos dėmesį ir dabar komisija tikrins, ar sandoriuose nepažeidžiamos Nasdaq taisyklės ir ar nepažeidžiami JAV federaliniai įstatymai. Na, o mes judėkime toliau ir kita įdomi naujiena yra ta, kad CNBC pristato naują jaunųjų investuotojų indeksą. CNBC Next Generation 50 indeksas stebės 48 akcijas, kurios tapo neatsiejama Z kartos gyvenimo dalimi. Taip pat atliekant skaičiavimus bus atsižvelgta į 2 kriptovaliutų – Bitcoino ir Ethereum judėjimą. Didžiausios įmonės indekse yra Amazon, Google ir Apple, bet sąraše taip pat yra ir Tesla, Airbnb, Uber, Moderna, PayPal, Zoom ir kitos gerai žinomos įmonės. Judėkime toliau ir sekanti naujiena ta, kad Keitė Wood ruošia naują ETF-ą.
ARK Investment vadovė planuoja trečiadienį paleisti naują fondą ir taip sušvelninti blogų metų pasekmes. 2021 metais žlugo 6 iš 8 ARK fondų, o per naująjį ETF Wood stengsis patenkinti augančią paklausą būtent investicijų į ESG. Aš planuoju artimiausiomis dienomis parengti video apie ESG, nes investuotojams reikia apie tai žinoti daugiau. Na ir didžiausios įmonės stebimų įmonių sąraše bus Nvidia, Tesla ir Nike. Kalbant apie Nvidia, tai matome jos korekciją, kuri dar tęsiasi po žinios, kad turi kompanija problemų dėl sandorio su ARM. Apie tai jau esame kalbėję. Na ir pabaigai, naujienos iš Intel stovyklos. Panašu, kad Intel planuoja į viešą prekybą išleisti savo automobilių padalinio Mobileye akcijas. Tačiau nėra dar jokių garantijų, todėl seksime įvykius ir išsiaiškinsime, nes apie tai turėtų būti pranešta jau šią savaitę. Priminsiu, kad Intel dar 2017 įsigijo Izraelio autonominių transporto priemonių technologijų įmonę Mobileye už 15 milijardų dolerių. Šiandien iš manęs tiek. Ačiū už jūsų laikus ir komentarus. Iki susitikimo rytoj.